ну, треба, щоб були б на двох язиках. Да. Ніх будьте на литовській, ми на польській. То ніць, мені здається, нема страшного. Ніць, тому що люди живуть. Так я його зробив. А ні, то тобі тільки так, на конту табличок є. Добре. Čia šito maišiaglo įdaliausiai daug gyvena Lenkų. Ir aš, nu, kodėl aš negaliu savo lenkiškais parašyti savo gatvės pavadinimą. For one hand, I understand position of Polish government. Lithuania made a lot of mistakes with relations by minorities of Polish people in Lithuania. For example, it is we're writing W in official documents in Polish family names and restitutions, problems and other. Jeigu prieš 20 metų mes čia buvom, kaip sakyt, lyg ir paskutinioji barikada, tai ir buvo mūsų nepriklausomybės paskutinis, kaip sakyt, žingsnis mūsų. Nes po to, po mūsų žūties, vargu ar būtų Lietuvos nepriklausomybė. Pirmiausia, jaučiau didelį dėkingumą ir pagarbą už jų drąsą, kadangi beginkliai žmonės stovėjo prieš sovietinės agresijos tankus, prieš automatus, o jie mums, visiems, visos Lietuvos žmonėms atnešė laisvę.